Pradedam žaidimų balsų ir Power laidą, tai sveiki atvykę, šnekėsim apie gamingo reikalus šiandien. Šalia manęs yra, kuo puikiausiai šiandien, ta prasme, aš ateinu į studiją, aš žiūriu, kad čia nebesikitas Višnauskas, čia praktiškai Ferrari prieš mane sėdė. Su tokiu gražiu Power Hit Radio džemperiu. Nu, čia jau nuginklavai mane. Jis tiesiog esat čia nepakartojamas. Kaip matot, aš esu Edgaras Kožuchovskis. Roko Lukošaičio nėra, jis nusprendė nedalyvauti mūsų šiandienos laidoj, nes... Jis... Lietus lyja, baisu žmogui. Kažkaip jis ten jau savo Škodą labai bando saugot nuo lietaus. Nuo ten... Vanduo, žinai, kenkia. Nu, dar nusiplaus tai, dažai. Tai žodžiu, šiandien būsim dviesi, bet... Pasirodys, kad tenas visgi ne Škoda. O kas? Kas ten gali būti? Alfa Romeo kokia? Ne, to Alfa Romeo ką, itališka. Aš jau geriau Škoda negu Alfa Romeo. Jo, nors nežinau. Anyway, ne apie mašinas, apie gamingo reikalus. Šnekėsim mūsų misiją, kaip visada, yra apšnekėti visas gamingo naujienas. Turėsim šiandien ir šiek tiek gamerių mitų, bet kaip visada, pradžioje, ką žaidėm per pastarą savaitę. Aš, Sigitai... Turiu ilgą sąrašą, ar ne? Trumpa. Aš net susirašiau, žinok. O eik tu, tiek. Nu gerai, Nu gerai, tai Call of Duty Modern Warfare Open Beta žaidžiau. Ypatingai sekmadienį, žinok, užsižaidžiau. Čia vat būtent mano pirmą punktą irgi nuėmėjai. Nes, ta prasme, sekmadienį nesumilosiu, kai atsisėdau pirmą valandą žaisti su keliais draugais savo. Tiesiog po random modus. Ne, dienos. Tai varėm, žinok, iki pat vakaro kažkur. Visą dieną realiai žaidžiau, tada ir pirmadienį dar žaidžiau iki 8 valandos vakaro. Nu ir kokia nuomonė? Biški hardkoras, nesakyk. Dabar žinome, dėl ko hardcore. Nes nėra to įspūdžio, kad tu ten su viena gyvybė laksai visada. Tam tikrose moduose tik tai, žinok. Man atrodo, kad kai kuriuose kitose... Team Deathmatch žaidžiau, okay. Žinai, ir Capture the Flag vos ne, ar kaip jis ten vadinasi, tai iš esmės ir yra, tu bėgi ir tu krenti praktiškai nuo poros kulko. Yra, kai kuriuose žymuose jo. Sunkiau miršti negu čia, iš tikrųjų. Bet žinok, aš žaidžiau ir kitus, kur ten visai reikia sulesti, žinai, kad tenai kristų ten tos gyvybės. Man tik senas tai... geras adata. Jo. Tas klasikinis. Aš nežinau, dvilypė labai nuomonė. Man buvo labai smagu, bet aš nežinau, man gali būti dėl to, kad aš tiesiog seniai žaidžiau tokio tipo žaidimą ir man tiesiog buvo smagu vėl įsijungti, šaudyti, ypatingai, kai gerai sekasi. Ir ta dinamika tokia, greitai judi, tik tai spėk žiūrėti. Tung. Bet šiaip bendrai pajamos, kuo mes skiriasi nuo praeitų metų, irgi, va, tarkim, multiplayerę. Nelabai kuo. Ne praėjusiu metu, bet pirmo to. Jo, atsiprašau, jo, to Modern Warfare. Aš irgi lygiai tą patį galvoju, iš esmės, viskas labai panašu. Ir tiesiog kiti gal žemėlapiai, kurie gal ir kartosis net. Yeah. Sakau, tik tais man stebina tai, kad tu iš esmės labai gan greitai gali žūti arba gali greit nudėt. Ir plus labai dėkingas žaidimas tiems kemperiams. Nes tu realiai gali gerai užsikempinęs, tu ten... Ajo, jo. Nes tave sunku paimti, nes tu taip. Vos pataikai porą kulkų ir krenta priešai, taip. O atgal sunku pataikyti tas pakankamai daug kulkų. Tai tos... Tie kartu buvo, kai žinai, ten tą, aš vis kažkaip nematau žmonių, kurie būna nepasilenkę, bet visiškai kur būna prie žemės atsigulę, aš niekados nepamatau tų priešų ir mane pastovė taip nervina, kai išlendi iš kampų, žiūriu, kad nieko nėra, o jis ten toksai, žinai, prrr, tave sulesa. Oh my God. Yra to, yra. Tai reidžio daug, bet nežinau, man patinka ir aš, aišku, čia open beta dar, žinai, kaltin, dalykai keisis daugiau, aišku, mepo bus. Krešino nors kartą? Ne, PlayStation'as penktą, žinok. Aš visi krešino vieną kartą, man. Ne, man PlayStation'o penktą visko. Nu, krešino ir išjungiau ir nuo to laiko nebežaidžiau. Ok. Bet, tarp kitko... Bet tik tau buvo gerai atložęs. Va, žinai, kai išbandžiau, niekados gyvenime nežaidžiau kažkokio to game on konsolę su player klaviatūra. Rimtai pasijungiai? Jo. Amazing. Žinok, toks keistas jausmas, kai tu žaidi realiai. Toks jausmas, kad tu žaidi su kompu, nu tik tai, kad 60 FPS, bet po to sužinojau, kad... Ir ant teliko. Aš ant monitorių žaidžiau. Ai. Tai žinok visiškai, kaip jautiesi, kaip tiesiog su kompu, kuris gerai veža geimą. Tiesiog geimas prašiau atrodo. Ne, labai gerai tas geimas atrodo. Nu žinai, lyginant su ko, jeigu ne... Aš žinai, įsirašiau irgi ant PS5. Taip. Galvoju, nu ko tai prastai atrodo, žinai, nu tai... Normaliai jis atrodo, PS5. Jo, skaičiu, PS4 versiją. Ai, nu, okay. jo, aš ten nepavydžiu tiems su senukais, bet paskui NPC įsirašiau, tai ten, jo, visai labai fainai ir ta prasme, optimizacija labai gerai, iš tikrųjų, nu, ten skraidys tikrai, ten pats žaidimas ant 120 FPS, kas turi telikus su HDMI 2.1, tai galėsit rimtai ten žaist 120 ir spėjau, gal 2K net duos. Bet nežinau, aš... Pirksiu, bet pirksiu ne tik tai... Aš jau nusipirkau. Nežinau, šaunuolis šiaip visų pirma. Ne tik dėl multiplayerio, bet jaučiu ir dėl single playerio, kas man irgi labai įdomu yra, noriu peržaisti. Ar nedarysi preorderio, nes preorderis gauna istorijos režimą kiek anksčiau?
Darysiu. Nes anksčiau kartais faina darysiu. Aš darysiu, bet aš noriu gauti, nu, jeigu taip atvirai, aš noriu spalio mėnesio gauti atlyginimą. Tai yra už rugsėjį atlyginimą ir tada aš jau ne, nu, tai bus ramiau iš tai. Ne, ne, jo, jo, bus tas toksai, kur netaip skauda dabar iš kart, žinai. Nes kiek? 70 berods. Kažkas tokio. Tai va, tas man tik truputėlį nepatinka, nu bet ką daryti šiais laikais. Ir koks antras žaidimas, kai žaidėjai? Viskas. Viskas? A, nu, NBA buvo, bet ten ant tiek trumpai buvo įsijungęs, kad NBA ilsėjusi palyginus su Call of Duty šią savaitę. A, pas mane jau pirmą punktą nuėmėjai Call of Duty ir lieka, vat, pavyzdžiui, išėjo, man atrodo, vakar ar užvakar, Project EG, yra EG Online, Origins. IGI tas, i.g.i. Šiaip, žinai, kaip verčiasi? Nu. I'm going in. Ok. Skamba kaip porno filmo pavadinimas. I'm going in. Tai va, trečioji dalis šitos serijos ir aš pirmas dalis žiauriai žaidžiau ir... Įsirašiau vėl pirmą dalį. Okay. Ir, nu, fainas geimas. Nu, ta prasme... Kas nežino, čia šiaip labai yra senas geimas, kiek aš domėjausi, ir 2000-aisiais metais išleistas. Kai žaidi ir net nėra seivo vidury misijos, ta prasme, nukala tave tu visiškai ten, ten nu, pradžio misijos. Taktinė pirmos menšų diklį, tipo, ne? Visiškai. Ir tada okay. Hardcore'as gan ir iš esmės, pažiūrėjau, kameras išjungi tam tikram laikui tik tais ir vėl paskui kamera. Nu, ten vienas žodžiu visai faina, iš tikrųjų, pasidariau, aišku, žaidimas toks senas, kad ant rodiklyčių valdymas. Okay. Tai turėjo persėdinti VSD taip. Ir normaliai ten su dešiniu pelės klamišu, visą kitą, tai taip toliau, tada jau normaliai galima žaisti, bet, nu, žiauri fainas, kas mėgsta tokius taktinius žaidimus, nu, tikrai aš siūlau pamiginti, nes iš tikrųjų vertas dėmesio. Ok, ok. Nu, nors ir labai senas, bet tai įmanoma jį ten pasakyti. Bet jogi ten, aš mačiau, kad ruošiai nauja dalis kažkada ten turi būti. Jo, turėjo išeiti šių metų pabaigoje, bet jie nusprendė pereiti ant Real Engine 5. Nice. Good choice. Jo, ir žiaip, gameplay'os filmukas išėjo pats pirmasis. Okay. Ir tikrai gerai atrodo, žinai, bus jis tos skampuotas, visa kita, bet nu, panašu, kad ta dvasia išlaikys kažkiek ir to slaptumo. Tu tiesiog paleidžiamas vos nekalnuos ir eini ten bazė, iš kurios pusės kaip nori, ką nori, taip ir puoli, ir kad pasiektum savo objektyvas. Aš nesu žaidęs tos serijos visiškai, bet iš to pasakojimo viso ir kiek mačiau iš to gameplay'os, labai įdomi atrodo. Ir be to tik PC gero bus. Ką? Bent jau PC tikriausiai. Ai, nebus ant konsolių, eik tu. Pirmasis dvi dalis, man atrodo, irgi vien tik PC. Okay. Ne, nu, bet pirmosios dvi dalys išėjo prieš kiek? 20 metų, beveik jo. Tai jo, tai ir šitą, man atrodo, kol kas rašė tik tas NPC, nebent okay. Matys, kad pasisekimas, net, pavyzdžiui, studija, tie kuriejai nuėmė kuriejus nuo kito studijo, kito žaidimo, kad tik visi šoktų jau visus paėgos ant šito vieno. Bet čia ne AAA žaidimas, jis toksai duobo duo. Ne, nu, bet Unreal Engine'as penktas, nu jau, ta prasme, bent jau vizualiai turėtų gerai atrodyti. Ne, tai YouTuberiai kūrė žaidimus. Jo, ir toliau keliaujant NBA, tai NBA Play Now, ten kaliau, tai... Turėjau čia laisvų dienų, tai visai fainiai dieną pažaist, kai ateina nubai žaist. Ir galvoju, blema, čia su brolio vyresnio akauntu atėjai ir numatai, kad tenais, jeigu su Warriors vien su kari tritaškis mėtų, nesvarbu kaip, per kur ir kaip. Taip, svarbu išmest, kuo greičiau, kėlinį ne? Kėlinį pažaidį, kuitiną ir panašiai, taip. Tai vat, pasikėliau keletą levelių viršų, okay. Tai jau tenais tarp gal top 2000 sėdžių, tai visai normaliai. Toliau, Odyssey toliau kalu. Vėl amazing game. Žinai, įtaką daro. Žiūrėk į savo kamerą ir šnekėk su jais. Aš nenoriu su tam šnekėti apie tą game. Aš įtraukiu vieną draugą. Žiūrėk į savo kamerą, sakau, ne į mane. Ne, aš į tave žiūrėsiu. Gal į tave trauksiu. Ne. Įtraukiau draugą, nusipirko ką, Odyssey? Tą Gold Edition Odyssey su visais DLC. Oh ir sakė gamins. Nes iš tikrųjų žiauriai geras gamas. Nu, jis tiesiog, jis nubodus. Aš nežinau, aš kaipuoju, ta prasme, nu, būdavo taip, kad... Nubodus, bet ten repetitive misijos tenai viskas. Nu taip, bet fainas tas gameplay'us. Kuom? Ta istorija, žiūrėk, man įdomi. Ir Kassandra. Ir gerai, da nebaigiau. Ir paskutinį Cyberpunk'ą įsirašiau vėl. Ai, tai ant mados, ne? Jo. Visi 1.6 update'as turėtų būti žiauriai gerai atrodantis. Mhm. Nu, tragiškai atrodo. Aš bet pasirodo, pas keturi versijas įrašė. Matosi, kad sensti biškai. Kaip man gaila žmogu, ne, tu įdėti kompaktą, įrašo žaidimą ir tu nu, nepasižiūrėjau, kad automatiškai okay. Kepa iš karto pas keturi versiją. Taip. Nu, tragiškai atrodo pas keturi versiją, aš žiauriu gaila man žmonių, kurie žaidžia su tą versiją, man tai big. Nepatiko. Ir paskui įsirašiau pas penki, jau gerai. Aš mačiau, vat YouTube irgi kažkoks bičiukas buvo idėjas gameplay, kad tiesiog važinėjo labai gerai atrodo game. Ja, labai fainai viskas. Ir šiaip sklandžiai visą kitą, bugų visiškai kol kas nepastebėjau. Okay. Dar intro
jau pabaigą, bet nežinau, ar jį iki galo žaisiu, gal arčiau jau DLC, mhm. nes dabar Odysseus valgo tą laiką, tai... Bet... Nu, sąrašiu, kas tai vau pas tave, žinau. Ir dar apie Cyberpunk'ą pakalbėsim per naujienas. Okay. Šiaip visą laiką norim padėkoti labai mūsų remėjams, draugams, gimroom.lt, tai yra žmonės, kurie, na, šiaip į padukos pradžių, nežinau, ar dėlį matot, va, jo. Gimroom.lt, žmonės, kurie mūsų remia, ir šiaip vienas iš tų puslapių, kur visą laiką galite rasti gėjimus geriausiam sąlygom išleidimo dieną. Parduotuvės, ten vien puslapį, galima sakyti. Jo. Dvi parduotuvės, Kaune ir Vilniuje. Jezu, FIFA išleidimas jau šį penktadienį, tai visi futbolo fanatikai, kurių tikrai žinau, kad Lietuvoje irgi yra nemažai, nepamirškit, spalio 13 dieną taipogai išina VRC Generations. Tai... Čia raliukas, geras senas raliukas, bet pasižiūrėjau čia... video, visai smagu jį atrodo. Bet čia jeigu mėgsta tas jaučiu tokias biškelį simuliatorius į tą pusę šiek tiek lenktynės. Bet jo kaina šiaip labai draugiška, 45 eurai, okay. ant PC 35 iš viso. Taipogi Game Room didelis stalo žaidimų pasirinkimas ir Vilniuje ir Kaune pristatymas yra išleidimo diena, kas šiaip yra labai faina. Ai, kalbant apie stalo žaidimus, vakar žiūrėjau Heroes 3 stalo žaidimų unboxingą. Okay. Šiaip visai fainai atrodo ir tikrai labai sudomino, parašiau kuriems noriu, sakau, review sample, tai nežinau, labai tikiuos, kad atrašys, bet tai, nu, žiauriai. Bet tu draugų neturi su ko žaisti? Gali ir vienas. A. Nes Heroes visada galėjai vieną. Ir šiaip ten scenarijus, ten misijas parodė. Ten gali dar... pas mane atvaryti pažaisiu. Ir visokie papildymai yra visa kita, tai ten nu, miniatiūros visų tų herojų. Nu, šiaip žiauriai cool atrodo ir kai visi ten, man atrodo, tai pažaisim, vis fanai. Pažaisim, tai, tai pažaisim. Gerai. Nu gerai. Gerai. Nu gerai. Atvešiu pabandyti. Jeigu gausim, bet parodėt, tikrai okay, atvešiu. Okay, okay. Bet jo, šiaip mes tada atsimenim dar, neatsimenu jau už praeito ir už praeito laidą, kai šnekėjom apie tos stalo žaidimus. Wow, iš taip, iš kiekvių yra skirtingų ir tai yra visai populiarus dalykas. Jo, aš ten sakau, Game Room'e dar pasidairiau, tai iš tikrųjų apie žaidimus labai daug ten... Pagal juos pagristų turiu menytų žaidimų ir visai fanė atrodo ten, nežinau, bet man jie gal sudėtingi, bet žiūrėjau, vertinimas gan neblogų yra. Yeah. Tai šiaip gameroom.lt užsukai tikrai didžiulis pasirinkimas tiek stalo žaidimų, tiek atributikos, tiek ir pačių kompiuterinių žaidimų. ir tiek, kiek jums sakyti, tą kartą reklamuosiu. Jo, draugai mūsų. Ok, gamingo naujienos. Čia šiaip va dabar priežastis, dėl ko gero paklikinot ant šito video, GTA 6 naujienos. Tai atsiminat, šnekėjom apie tą lykerį, kuris pavogė daug ten informacijos, paviešino daug visokiausių video. Rintas bakūras turėtų būti. Jo. Kaip aš ir sakiau? 16. 16, dabar jau 17. Dabar sukako, jo. Tai tas bičiukas buvo pagautas Londone, tas hakeris, jam yra 17 metų ir... Nu ir viskas, ir jam dabar grėsia kas? Kalėjimas, teismai, kažkas tokio, ne? Jau vyksta teismai ir okay. jis... Paklausas, ar prisipažįsta, sakė, aš nekaltas. Tai reiškia, kad dabar kol kas sėdi kolonijoje ir jeigu įrodys jo kaltumą, tai jam grės žymiai didesnį bausmė, negu tai, kad būtų sakęs kaltas, taip ir taip. Bet kodėl jis sako? Nu, gal 17 savo metų advoka... ir jis dabar jau kolonijoje. Nu, tu, ta prasme, jau... Jo. Ir ta prasme... turėsi. Ir tu ten... Nu... I don't get it. Kodėl tiesiog neprisipažint? Ar čia, nežinau, jų tas... Arba patiems dar, žinai, iki 18 metų ir iš viso. Jo. Bet tai yra crazy. Man šiaip... Aš atsiminu, kai tik išgirdau apie šitą naujieną, man buvo labai įdomu sužinot, kaip greitai jį pagaus. Nes, UK, nu, ten greitai Bet va taip, aš galvoju, nu irgi, velnės, nu, teikščių Rockstar'ai ant tokias didžiulės įmonės, kurios tikrai turi savo, nežinau, ten agentų, kažko, hakerių, kitų, kurie gali sužinoti lokaciją. Bet aš galvoju, jeigu jau bičiukas sugebėjo nulaužti iš jūsų informaciją, įdomu, kiek laiko jis bandys slapstytis. Nu ir labai ilgai netruko. Ten, viskas, aš tai sakau, tai jau paklikinį vieną, žinai, milijardinę, paklikinį antrą ir taip. Ten jau žiūri teiktių. Bet ko jis tikėjosi? Dar jį įtraukė, liktais, kad ir Microsoft buvo prisidėjęs prie tų hakų, irgi jis tą neįgė. Tai jam gali grėsti šiaip labai didelį nemalonumą, ypač dėl to, kad jie prašė išpirko. Bet jis jokių pinigų negavo? Ar neaišku? Kažkai nebuvo minėta, kad jis 100 tūkstančių kažkaip gavo. Ne, aš esu girdėjęs, kad jis tik tai prašė kažkokios tai sumos, kad jam neva už GTA 5 dar tai taip aš... Tu realiai prašai išpirkos, blackmailinį. No. Jo. Tai ta prasme, tai čia jau kiek straipsnis įjungia, tai žiauru. Bet va, žinai, dabar įdomu, ar teismo metu jisai negali sakyti tokio varianto, kad Hebra, ei, aš vis tiek kažkur savo serveriuose, kur jūs negalit pasiekti. Jeigu taip yra. Bet jeigu įrodys jo kaltumą, aišku. Bet jeigu jis suėmė, reiškia, su kažko užsikabino, kad iki jo davedė. Aš manau, jie turi tiek advokatą. Aš irgi manau, kad jie kažką... viską dabar konfiskavo ir ten taip, tikrai taip, jie taip. Bet jau, čia tas pavyzdys, kur nu, vat, bičiukas tiesiog nulykino GTA 6 video. Čia, žinai, tiesiog... kai jautiesi gudrus, bet yra gudresnių.
Man tik ką genialį mintį šovė į galvą. Nu, gal ne genialį, tai nuspręsit. O gal čia buvo tiesiog marketingo stuntas? Tai aš buvau memą padaręs žaidėjo balsų Facebook grupiai. Okay. Tipo, žinai, tą memą, kur visi sėdi ir tipo, ką daryt, kad GTA vėl tipo, išpopuliarėtų, taip, nes žmonės jau nemi. Ai, tai tipo, gal trailer išleidė, gal anonsą padarom, gal tipo, nulykinam ir pasakom, kad nuhakinamus. Taip. Nu, tai realiai ir paaukština. Bet, nu, kiek. Mintis lygina. Vienintelė tik tai aš dėl ko klauju nesąmonę visiškai, nes jie tikrai nebūtų rodę žaidimo tokiuose ankstyvose stadijose. Ir jie būtų parodėjau kažką truputėlį geriau. Ir būtų nuslėpę gal daugiau, pavyzdžiui, kad nu, dėl miesto, gal jo, dėl veikėjo, net vardai, ten viskas, ten, praktiškai ten žemėlapį jau sudėliojo, kaip atrodys, net logo ten vos nesimato, ten UI-us, tai... Aš taip galvoju, bet per visą istoriją Rockstar'ai turėtų visokiausių ten prieš išleidimus ir per išleidimus ir po išleidimų visokiausių daug teismų, bylų ir daug... Jie visada turi to, dėl to advokatų turi ten daug, kiek daug. Nu jo, per patirtį suprato. Tęsiant dar apie GTA 6 dalykus, irgi sužinojom, nu čia gandai ar oficialiai... Pradėkim nuo to, brangiausias visų laikų žaidimas yra Cyberpunk'as. Taip. Ir jo kaina su marketingu su viskom yra 500 milijonų. Ok. Tai kol kas GTA virš 2 milijardų kalbama. Bet čia kalbama ne vien apie tą marketingą, aišku, ta suma sumažės, apskaičiuojant taip. Vien gamybą, visą kitą, bet čia tiek planuojama investuoti tą patį projektą. 2 milijardai dolerių. Bet čia mažiausiai, tai kalbama nuo 2 iki 2,5. Milijardas, priminsiu, čia nėra 6 nuliukų, čia yra 9 nuliukų. Ja. Ir vat... Bet čia gandas ar čia oficialu? Neoficialu, ne. Nu, toks ne. Kažkoks, bet iš tų nulykintų irgi čia gal okay. Informacijos sugraibyta, padaryta, žinai, bet suma tokia, kad projektas turėtų būti ambicingas, ne? Man šiaip atrodo, kiekvieną kartą, kai tu pažiūri tą gamingo industriją, jo, mes nu, žaidžiam ten tos žaidimus, galvojam, wow, čia fainai padaryta, čia tas nepatinka, čia kitas patinka. Bet kokie ten pinigai bet sukasi? Ten mes, yra... mes verkiam, 70 eurų, čia taip, 2 milijardus. 2 milijardai, kad pagamint aišku, žaidimą. Aišku, čia ko gero kokia 5 minutės preorderių. A, nežinau, nu tikrai ne 2 milijardai 5 minutės preorderių. Na ne, jau, bet turiu meni, kad iš GTA Online jau spėjau ten per savaitėlę. Jo, aš manau, kad jie normaliai, jie tikrai moka užsidirbti pinigų iš tų visų dėl dalykų. Dėl to tai tikrai netrūksta pinigų, bet... Nu, bet 2 milijardai. Žinai, kur toks skaičius, kur jau pradėjo truputėlį apie jį galvoti, o kam tiek? Bet tai iš tikrųjų visada Rockstar'ai tą turėdavo labiausiai didžiausius skaičius. Kiek įdomu, GTA 5 biudžetas buvo? GTA 5 400 ar 450 milijonų. Kas irgi, nu antro vietą, man atrodo, po Cyberpunk'o. Bet iš jo nedaug palyginu su 2 milijardai, tai čia keturgubai realiai daugiau. Ja. Bet tai žinai, nu kažkada už Minecraft'ą sumokėjo 1,8 milijardo, nu, ja. O dabar už šiam 9 perka kaldutis. Ja, ja, ja. Bet čia, man tai wow, yra visiškai skaičiai. Ir ar, įdomu, ar tau iš karto nesinori to žaidimo dar labiau sulaukti? Kai tu žinai, kad čia yra geimas, kuris reikalauja iš visų pasaulio laikų daugiausiai pinigų. Nu, ja, čia bet... žinai, kaip laukti blockbusterio filmo, kur irgi būdavo su Avengeris, kur ten sako, jie belinkiek pinigų įkišo į tą. Nu, faina... bet ar atsiperka. Nu taip, faktas, jo. Na, pat pažiūrėjau, žydų valdovo serialas. O kiek jis įkainavo? Prankiai reikalauja? 500 milijonų. Okay. Vos ne vieną seriją, ten iki 100 milijonų ar 80. Okay. Bet tai jis atrodo gal gražiai, bet ne, nemanau, kad ten buvo tiek verta. Yeah. O grįžtant prie žaidimo, tai pirksi, preorderį darysi? Kieno šešto GTA? Yeah. Aišku. Aš irgi manau. Kas per durnas klausimas? Aš esu savo gyvenime kur kas prastesnių geimų preorderius daręs negu GTA 6. Rage 2. Ne, čia mano. Ne. Tavo Anthemas buvo. Labiausiai ne, tavo... Ne, preorderinau aš jau. Ar tikrai? Ne. Aš tik tais reklamino. Tu, bet tu labai hypinai jo, tu visai hypinai Anthemą. Gerai, sekantį naujieną, tai Splinter Cell remake sulauks ne tik vizualinio atnaujinimo, bet bus modernizuota ir visa istorija. Jis ten turėjo istoriją? Lūsik, aš man tai nepatinka, kodėl tu pastovi stumi ant Splinter Cell'o taip? Aš, tu tiesiog nežaidė tos serijos, čia yra viena geriausia žaidimų serijų, kuri gali būti. Kuri net yra, sakyčiau, Splinter Cell'o istorija, režimas, viskas yra kur kas aukščiau už Lara Croft. Istorija ten gera, taip? Ir istorija šiaip, nu kaip... Aš galvoju, ten gameplay'o, žinai, kaip serija, tiesiog. Nu, istorija gal ten nėra pati, wow. Bet Splinter Cells yra amazing dalykas. Šiaip dėl šito dalyko, kad modernizuos, aš tai manau, kad yra teisingas sprendimas, nes, pavyzdžiui, kad ir tą patį Project IG dabar žaidžiau, tai tu iš esmės gauni, ką turi padaryti, kažką išlaisvinti ir panašiai eilutės teksto. Taip. Šiais laikais tą padaryk, pavyzdžiui, kad gauni eilutę tekstą, nueik į tą bazę ir ištrauk tą žmogų iš kalėjimo. Taip. Nu, neįdomu, tai ir tu turi tikrai nu, įtraukti tą žmogų, visą kitą žaidėją. Nu, bet žiūrėk, kitas pavyzdys kaip Hitmaną naujausi geimai.
jie irgi iš esmės yra labai paprasti. Nu, tiesiog bet... tu gauni, tipo, tavo pagrindinė užduotis yra eliminating tam tikrą kažkokį žmogų. Tik tai kaip tu tai padarysi, yra daug skirtingų būdų, kas ir yra faina. Antras Hitmanas ir Blood Money. Yeah. Tai visai kitaip žaidė su istorija, ten žymiai daugiau buvo. Jo, jo. Tai jie bando visą ištraukti, bet matai, Hitmanas jau turi tą nužiaurį didelį pagrindą. Nu jo. Splinter Cell'o, ko gero... Nu, jis turi irgi. Nu, ta prasme, vyresni tik žaidė. Nu, ne. Nu, tai... Aš tau vyresnis atrodau? Nu, ne. Nu, tai va. Nu, ta prasme, Splinter Cell'o būdavo, gi ten tie paskutiniai, kuris Blacklist'as buvo, po to dar kažkas ten buvo. Conviction, bet Conviction, man atrodo, buvo vienas iš tų, kuris taip ir neišleistas. Tai va, man labai įdomu, ar jie su Splinter Cell'o šitą naują seriją, jie sugrįž prie to labai labai stealthy game'o. Tai šiaip turėtų, man atrodo, pirmas buvo ir dėl to ir tas... Nu, išgarsėjus, būtent dėl to, kad tu kamerą padarymi iki šį, žinai, pažiūriu, ten duris atsirakini, ten bla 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 ir taip toliau. Čia tiek mačiau. Na, aš manau, pirmos, kad jo. Pirmoji misija, kiek mačiau tiek. Bet šiaip labai laukiu. Ir bet man taip įdomu pažiūrėti. Jeigu gerai išnaudos ant, pavyzdžiui, išvaizdą, to šešėlius, visą kitą, nu, tai ten labai gerai turėtų atrodyti. Bet, mielas draugė, Splinter Cell'as vis dar yra Ubisoft'o. Mhm. Aš nebepasitikiu Ubisoft'u. Aš tai nejokiais gėjimais. Man, dabar asme, man... O, aš žaidžiu kažkaip visai normaliai. Po 100 metų pertraukos, dar tenai nežinau. Būna, kad darklys perskrenda per namą, arba tu trenkičių ir senais nuskrenda 20 nežinau, metrų, bet nežinau. Būna viskas. Kasandras nežinau, tikri, sigitai, tai būna nežinau, viskas. Sigitai, nežinau. Gerai, mūsų sekantį naujieną apie Cyberpunk'ą, kažkiek šnekėjom, tai šitas gėjimas išgyveno realiai antrą jaunystę. Jie pagerino net visų laikų The Witcher 3 rekordą žaidėjų, ne? Buvo Witcher'o Steam'e 103 tūkstančiai. Pikas. Taip. O mačiau pats jau gyvai dieną pasižiūrėjau kažkada 135 tūkstančiai Cyberpunk'ų vienu metu. Ir prieš tai dar buvo pagerinas iki 120 tūkstančių. Okay. Ta prasme, vos net 2 dienas išėlės. O CD Projekt Red sakė, kasdien prisijungė po 1 000 000. Tiek sugrįžtančių, tiek naujų. Bet čia viskas tik dėl to anime Edge Runners? Tipo, antiek stipriai tas... Peržiūrėjau tą anime. Sakyčiau, 8 ko gero gal. Ir kodėl tada visi taip išprotėjo? Kaip draugas gerai pasakė, kad būtų 7, tipo, vertinčiau 7, bet jeigu tikriausiai būčiau žaidęs žaidimą, būtų 8. Bet ten viskas vyksta Cyberpunk'o visatų Night kaip... Night City, jo. Ai, bet grinai Night City. Jo. Night City, kuris yra ir tam pačiam Cyberpunk'e. Ne tiesiog, žinai, Lygitas Cyber... Lygitas miestas, taip. Okay. Ir tiesiog ir žaidėjai, tie personažai persipina kai kurie. Ta o pasine, ne? Nu, ta pati visata net yra ten, pavyzdžiui, kaip tas vadinasi čiuvas visas metalinis, palauk, smasheris tas. Jo, tai, tas vat, kur vienas pagrindinių tų. Jis būna tenais tam anime. Ir tie laikai, žinai, biškis senesni čia, ne, prieš V laikus. Tai irgi čia iš esmės tarp Silverhand'o, man atrodo, ir tarp V. Tu mane labai tiką sudominai. Aš negaliu, patikėti, kad... Iš pradžių šiek tiek taip lietai, bet paskui jis neturi to tokio. Nu, gerai, jis nėra tas anime, kur... Šiaip gan kokybiškai angliškai garsintas ir okay. Šiaip gerai padarytas. Tik nežinau, man keistos tos vietos, nežinau, anime žmonės, ko gero mane gal ir nuteis. Bet kai būna sutaupoma ant animacijų, pavyzdžiui, kad kalba sėdi iš nugaros ir rodo, kad nereikėtų animuoti veidų. Ai, nu. Arba kalba, vienas kalba, kitas lyg mašinoje sėdi ir ten, žinai, tokie būna statiniai vaizdai. Kad bet pas juos visi tie balsai yra išibai. Iškai normaliai. Nežinau, man sako, kuo toliau, tuo labiau įsivažiavo. Okay. Ir jo, ten šiek tiek ant 16. Dėl žiaurumo ant 18, dar dėl nuogybių. Erotika, bet ne porno. Tai 16 irgi ko gero. Varpų galima pamatyti. Kitų dalykų. Okay. Atvirkščiai. Oi, tai tikrai sudominai šį vakarą žiūrėsiu. Okay. Bet sakau, nežinau, tas laikas, kai verta Cyberpunk'ą vėl įsirašyti. Okay. Ir be to, tas atnaujantis 6 pridėjo Edge Runner'io ten tų dalykų irgi. Šiaip labai gerai jo, jie tą padarė. Logitech pristatė streamingo konsolę savo naują. 300 eurų. Another one. Bet čia realiai... Kaip, Xbox nutipo, Game Pass, xCloud'as ir GeForce Now ir PlayStation'o, man atrodo. Realiai Nintendo tipo Switch'o idėja, tiesiog nešiojama konsolė, per kurią tu gali streamint. O... Iš esmės kaip telefonas, kuris gan silpnas, nes jis tik tai streamingą priima ir nu, kaip pultas. Nu, bet o kaip tu internetą gerą turėsi, kad tau streamintų normaliai? Wi-Fi.
5G? Bet jeigu tai yra mobili konsolė. Bet jeigu tai yra mobili konsolė, tarkim, tu nežinau. Tai Wi-Fi lieka. Traukinių staty, tarkim, sėdė. Tu tikrai su traukinių stoties Wi-Fi nepažaisi game normaliai, kad tau streamintų nu, ir būtų kokybiškai. Nu, ten gal, žinai, tad numuša rezoliucija, kad geriau veiktų, bet vis vien. Ir 3P mokėtų už tai? Preorderį 28. Tai still, akivaizdžiai, ne, nu still, nes, dabar sakai, ne. Tai per orderio ne. Tas skirtumas nerodo, kad jį netiek neverta. Mm. Ir be to per tą tos konsolės reklamą parodė baltą Xbox Series SX. Okay. Tai gal irgi išleis naują konsolę arba tik tais reklamai nudažė. Tiesiog naują spalva. Nu, tai spalva, nu, tai brand visada čia update. Būna. Čia jau kaip būna pristato, čia bus super anonsas, pristatom. Juodas PS5. Aš niekada nepagaudavau, bet čia ne tik su žaidimų konsolėm, čia ir su tais telefonais, va, irgi su iPhone'ais. Man atrodo, iPhone'as kiekvienais metais turi kažkokį tai savo naują telefoną, tai išleidžia. Violetinis. Va. Jo, ir jie visą laiką tai promina ir dabar violetinį spalvą. Ir jie tai promina kaip viena iš tokių didžiausių ypatybių. Jo. Nors tai yra tiesiog spalva. Negi... Vis dar 12 megapikselių kamera, bet taip. Tai violetinė spalva. Ne, tai koks skirtumas greičiausiai vis tiek su šituo dėklu bus? Jo, bet, pavyzdžiui, bendradarbis Xbox pultų, nežinau, kokius 7 gal jau turi. Nes vis kitoks. Kitas spalva, žinai, čia gal koks editionas, čia Forza edition, čia 20 metų edition, čia Fight edition, čia ten, kur pats susikuri, kokį nori tą spalvinę gamą. Jeigu kolekcionuoja tokius dalykus, ir suprantu, kad visai veža. Nu, pavyzdžiui, kai išeina Ragnaroko PS5 pultas, yeah. Nu, jis ten baltas su lipduku vos ir mygtukai, nu, tai ta prasme, ką man net nepasistengt atrodo man. Šį rudinį PC žaidėjus pasieks vienas geriausių žaidimų. Marvel Spider-Man Miles Morales. Trumpas, bet geras. Nu, vieno geriausių žaidimų DLC. Gal taip vadinkim. Absoliučiai jūs esate teisus. Ja, ir PC žaidėjams šiaip bus faina, gal, kad tiesiog pamatys tą visą istoriją iki galo. Jo. Šiaip, jeigu patinka Spider-Man'as. Pirma dalis tą patiko. Ar šiaip Spider-Man'as patinka? Daugiau. Jo. Ir labai rekomenduoju šitą peržaisti, irgi, jeigu planuosit žaisti tą naują Spider-Man'ą, kuris išeis, nežinau, kada 23. Va čia ir yra, čia ta nemokama dozė, dėl ko jūs ir pirksit tą antrą dalį Miles su Morales. PS5'ais. Taip. Jo, čia būtent duodu pripratinkit ir tada žiūrėsim. Nes toj naujausiai daly, kur turi išėti kažkada ten ateity, aš kaip suprantu, ten jaučiu bus tiek Peteris Parkeris, tiek Miles Morales, du Spider-Manai ir... pamiršom pasakyti, bet tipo... Gerai, čia ir taip aišku viskas. Nieks nemiršta, Spider-Manai nemiršta, niekados. Čia super heroja, čia, žinai. Tai va, tai būtent. Ir ten dar bus Venomas, trečioje dalykas, yra labai exciting. Aš labai tikiuosi, tai va, kad už Venomą galima bus pažaist. Nu, bet jis, nežinau, kaip jį gyvendint normaliai. Nu, ten jau kaip kurt Supermeno žaidimą, nes Venomas realiai viską gali, jis ten gali... bet būtų amazing. Aš tikiu, kad Insomnia Games yra vieni iš tų tikrai, kur gali padaryti ir kažką tokio. Ateina pagalba Hulkas, Iron Manas. Ne. Tai gal bus tenais ne, Civil War, žinokai, būdavo tenais. Man nebepatinka jau tada, žinokai. Tai multiversai tie visi. Ne, jau čia per daug. Bet man atrodo ir sakė, kad su šitos Spider-Man'o liktais nebus jokių tenais tų... magijų. Įvairiom visatom ten, kad apie... Gerai, likim New York'e. Man irgi ten... Teisingai. Nu, kartais faina, žinai, kažkartais pasižais, bet nu, jau kaip per daug, tai per daug ir taip. Ten gaunasi tas popsas jau visiškas. Pasirodė FIFA 23 apžvalgos, tai vertinimai siekia maždaug 8 iš 10. Žaisi? Ne. Mano draugas vienas nusipirkomas šerinam akauntą, tai žinau, kad... Bet man čia tas visą laiką gėjimas yra, jeigu realiai ateina kažkas ir kažkas nori kažką pažaisti per PlayStation'ą ir nenori žaisti NBA, tai aš pasiūlau žaisti FIFA. Šiaip, arba UFC. Hebra, jeigu jūs norit pasimiginti, visada yra 10 valandų trial versija. Jo. Bet jo, šiaip futbolo garbėje, žinau, kad nu, yra... Čia kaip tas pats su NBA. Yra tie žmonės, kurie ieško kiekvienam žaidime, kiekvienais metais kažkokių tai naujovių, yra tie, kurie tiesiog perka kiekvieną gėjimą kiekvienais metais, nes tiesiog reikia. Bet žinai, čia bus kolekcinis, nes tai paskutinis FIFA žaidimas. Ai, nes jo, nes jie po to, kaip ten, EA Sports... FCB, kažkas, jo, EA Sports FC, kažkas to. Jo. EA FC. Jo. HBO išleido pirmąjį The Last of Us serialo anonsą. Žiūrėjom. Yes. Man gerai atrodo. Visi stumant Ramzį. Ant tos mergaitės. Jo, bet aš tai manau taip, vizualiai jį, sakykime, nepanašiai žaidimuose matome Ellie, bet jį panaši į konceptą Ellie. Bet tu, matai, tu tai... Žinai, nes tu turi visą tą artbooką. Taip, bet tai tu neturi daryti žaidimo ekranizacijos, tu turi daryti, nu taip, kaip ir žaidimo ekranizacija, bet tu realiai
perteikta visą pasaulio veikėjus, visą kitą, tu gali nu, per kitą prizmę, nu, tai pavyzdžiui, Halo serialas irgi visiškai kitoks, nu, bet nesakau, kad jis buvo labai prastas. Čia gal toks, nežinau, tas Džiulio aktorius, tai jis man visai labai gerai žiūrisi, bet to ta Ramziai, tai aš ilgai galvojau, kad jie Gordono Ramzi dukra, ne. Nežinau, aš šitą reikėjo garsiai sakyti, sakyti. Bet, bet šiaip man kaip aktorė visai patinka, jį, ta prasme, tikrai... Na, Game of Thrones visai tą rolę gerą turėjo, ne? Bet jie tokia, lemba, ir turi tokia būt, žinai, kuri ypatingai... moka kalbėti. Jo. Traktoristų žargonų. Jo. Nežinau, aš visai excited, man atrodo, kad tai HBO nepasišiukšlins. Jo, man, aš... tai, man pabaigoj, kai parodo tą klikerį. Nu, jo. Lemba, kaip gerai atrodo. Ai, nu, žinai, labai faina, kad jie va ir tuos visus, nu, bet logiška, kad turi tokius dalykus. Ir per ausinės tai ta klak, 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 klak. O kokia istorija įdomu bus? Lygiai ta pati. Bet pirmo, jau trailerio absoliučiai seka tą pačią istoriją. Nežinau, kiek nežinau, ar man, kad jie ten eina, galima. O tai nebūtų tiesiog, kad žaidime buvo, sakykime, nuėti iki taško A, iki taško B, o jie kažkur dar įdės C ir D pageliui. Nu, bet... Kad tiesiog patemt biškį laiką. Nu, bet kaip žaidime buvo? Tu ten ateini, ieškai to jo brolio, kažkaip susirandi tą brolį jo. Tai čia jau žaidimo antro pusė peršoka iš viso. Nu, bet tu visą laiką žaidimo kažkaip eigoji ten bandai išgyvent, po to susiranda tą brolį ir jie ten su broliu kažką daro. Spoiler, ale. Nu, nu žaidimas išleistas 13 metais ir jau prieš 10 metų. Serialą išspoilinsi, ne? Jo, dabar, žinai, išspoilinai serialą. Ai, beje, naujas Star Wars serialas visai nieko. Andor. Irgi išbėjau. Ne, Disney Plus. O, jo. Jo, turiu užsisakęs, tai visai pasižiūrėjau visas tris serijas. Nu, man tai visai cool. Ir šiaip rekomenduoju visai pasižiūrėti visai kitoks, nes Rogue One geriausias Star Wars filmas ir tie patys, kurie daro šitą serialą. Ir man patinka, žinai kas, kad tai nėra per visą visatą. Toli galaktikoj, o čia kažkur... kažkurioj planetai, kažkokiam kaime planetos. Ir tas veiksmas vyksta labai lokaliai. Ir šiaip labai gerai padarytas. Okay. Šiaip rekomendacija off topic. Pietų Korejoje buvo, šiaip gaila, kad nėra roko, jis šiame gėjas. Pietų Korejoje buvo užregistruotas naujas Silent Hill vardas. O jis ne Resident Evil fanas? Jam šiaip siubekai, jam ir Silent Hill'as, man atrodo, patinka. Šiaip dar yra net tas pavadinimas, man, The Last... The Short Message. The Short Message. Trumpa žinutė. Bet tai irgi, iš esmės, žinai, biškiai gal ir gaunasi čia pritimta, bet labai tas pritimpimas logiškas. Tą vardą užregistravo leidybos kompanija, kuri pastovi dirba su Konami. Ir pastovai leidžia jų žaidimą. Nu, tai nėra tiesiog. Tai mes galim oficialiai pasakyti, kad mes turėsim naują Silent Hill. Bet 80% ko gero sakyčiau, kad taip. Jau pats laikas. Jo, ir aš visada irgi visai laukiu to. Įdomu, kaip nes nu, kaip, garsiai kaip, serija moderniai, tiesiog. Kaip jį moderniai padaryti, nes jo. Aš pažiūrėjau, nesenai žaidžiau, man rodos, antrą. Nu, kaip ir faina būt pažaist, kaip jis kraupus su tais meškiukais pradžioj tenai. Bet... Nu, nežinau, valdymas, nu, tragedija ten visiškai. Nežinau, kaip Resident Evil būdavo tragedija, valdymas vieną iš karto atbaido. Ten, žinai, kai paini, pasisakė ir turi eit, o negali, nu, streifin šoną, nežinau, kaip paini. Tai va tas labai erzina. Čia panašiai kaip ir su Siphon Filteriu, man atrodo. Tai irgi ten su klasikais tais, kur išėina su pas pliusu. Irgi, nu, tas valdymas labai tragiškas. Aš manau, kad moderniai jau turėtų padaryti. Tik įdomu, ant kiek... Ar nebus, žinai, kaip Resident Evil paskutiniai, kurie ėjo labiau action pusę negu horror? Nes su Silent Hill tu fanbase'u, man atrodo, tai gali būti... Bet tai horror'u turi būti, jo. Jo, aš irgi taip. Gero, tokio kokybiško turi būti. Taip. Ir vien vardas iš karto pardavimus lemia. Aš norėčiau, kad... Manau, kad galėtų būti kaip... Kaip vadinasi tas, kur... Hideo Kojima, kas ten darė tą demo? Kur tu vaikštai? PT. Jo, PT. Aš norėčiau, kad kažkas tokio vaibo buvo. Nu, ten ir buvo Silent Hills. Nu, bet tai. Ta išvaizda, žinai, man labai patiko, kad ji tokia labai žiauri realistiška. Taip, paprasta, realistiška, eini per tą koridorių ir ten visokiausiai frikis dalykai darosi. Bet taip septintas, ko gero, Resident Evil'as praktiškai tą visą perkelia į save. Tai... Pasirodė ilgi Scorn žaidimo gameplay filmukai, kas nežinot, Scorn yra toksai... Šlikštukas. Jo, nu ten tu esi pragare su daug visokiausių... Ne pragaras, ten fantastinis jis toks. Nu, bet... Bet esmė tokia, kad visa aplinka gyva, tau ginklai gyvi, tu ten pats su jais kažkaip simbiozės būdu ten susijungi. Daug mėsos, daug kraujo labai. Bet jis, žinai, kai aš žiūriu į tą visus gameplayus, ten yra net grinai po valandą, panašiai gameplay... Jis labai toks statinis. Man ir, aš tiesiog pasakius, manau, kad jis biškį vėlį flopins. Jo, aš irgi čia nebus kažkas ten tokio valo. Koks ten buvo, kur pragare buvo? Agonė, man atrodo. Buvo. Jo, kur irgi nebuvo kažkas labai. Ir žiūri tenais, nu ir erotika, žinai, pragaras visgi tenais ir panašiai, kūdikiai mėtos, nu ten žiaurus. Bet
nu, nesąmonė, neįdomus buvo šiaip iš tikrųjų. Ir aš irgi gavau review, nu, ir žodžiu, okay, ką čia dabar pasakius. Tai, bet išeina žodimis greitai, man atrodo, nes spalio mėnesį žinom. Game Pass Day One bus. Okay. Valve visada aktyviai darbuojasi ties naujais žaidimais, tačiau dar neturi ką anonsuoti. Ką manai kūrė? Bus geras klausimas. Call of War 3, Portal 3, Team Fortress 3, Left 4 Dead 3, Orange Box 2. Ir tikriausiai VR visi. Ne, aš sakyčiau Portalas naujas. Portalo jį reikia senai. Bet dabar portalą tai jis... Tai paklaus, ar Half-Life'o reikia. Tai dabargi portalą padarė su retracingais ir panašiai. Nu, okay, gerai. Nu, ten Nvidia demo. Bet, nežinau, man Valve visą laiką... O tu kopą žaidėjai portalą? Jo, su bet nu labai seniai. Esu žaidęs ir... Bet jis fainiai galėt... padarytas. Jo, labai geras. Čia, tame yra esmė, kad Valve žaidimai jie visą laiką išleidžia tikrai būna geri ir kokybiški, bet... Vieną kartą gyvenimą. Jo, nu... Tai Dota 3. Nu tai, ta prasme, kiek žaidimo aš išvardinau, visi su trejetukai, ten galėtų būti kolekcija 900 eurų ir visus gauni. Ai, Dota nemokam. Aš nemanau, kad tikrai Half-Life'as. Nemanau, kad ir... Palad, Artifact 2 išleis. Kortu, ta žaidimo, kad flopina absoliučiai tenais, nes visi nemokami vienas mokamas. Ne, aš sakau, norėčiau, kad būtų Team Fortress'as šiaip, nes šiaip įdomu, ką jie padarytų naujo. Modernėje. Half-Life, aišku, aš norėčiau, nes gera šaudyklė su ten City 13, tai ten fantastika būtų iš tikrųjų prie to grįžti. Nebent šiaip tu gal ir teisingai sakai, kad jie virtualios realybės bandys bet kažką daryti. Virtualios realybės portalą mums duokit. Imčiau, tikrai imčiau. Žinok, jo, būtų įdomu išbandyti, bet truputėlį apsivemčiau. Aš Half-Life Alyx žaidžiu, aš negaliu vaikščioti, aš turiu teleportuoti, nes apsivemsiu tenais. Taip. Bet anyway, bandau suformuluoti mintį. Nesvarbu, linkoje dirbtų. Svarbu dirba. Svarbu, ačiū. Galėtų Geibas, žinai, ir išeina su trejetuku, bet kuri žaidimas su trejetuku, tai čia... Pre-ordering ir sužinosi. Bet tai nesakė, koks trolis būtų. No. Ir ten kokia valandžia pirma, ir iš viso ten trolis trolių kvadratu. Sklinda gandai apie naują PlayStation 5 konsolės modelį su prijungiamu, atjungiamu diskasukiu. Kam? Šiaip, nu, iš esmės tu pirki, kaip dabar yra tas Digital Edition, tu moki pigiau, nes šiuo metu, sakykime, turi tik tais, kiek dabar kainuo, 650, okay. Nu 400, taip. Ir tada kažkada užsimanai papildomą diskasukį ir pasiėmė 130. Nes kam? Bendroji sumoje jie išlošė diską? 30 eurų, o kitoje sumoje gal tu, pavyzdžiui, nu, pamatėjai, kad tau nereikia diskasukio, kad tu vien Digital PS Plus'o viską žaidi ir tau nereikia, ir tu parduodi ir tiesiog nelaikai to, ko tau nereikia. Mm. Nes, pavyzdžiui, nu, pas mane tikrai sukasi tie diskai, pas tavo įdėti ir aš juos naudoju. O va, tai žinok, ne. Aš dar specialiai PlayStation 5 pirkau su diskasukiu, nes galvoju, jo, ir girdėsiu. Nežinau, nu, kažkaip pamiršau. Nu, pas mane dabar krūvelė stovi, ten, pavyzdžiui, GTA trilogija, Definitive Edition, Cyberpunk'as tas pats kompaktą turiu, ant Xbox, Breakpoint, Tom Clients. Okay. Nu, yra tų žaidimų, kur aš tiesiog nusipirkęs ir diskas kartais būna pigiau ir be to tu vis vėliau gali parduoti, kartais apsimoka tikrai tą daryti. Ir galiausiai paskutinė mūsų naujiena, tai lapkritį startuos Heroes Might and Magic 3 The Board game finansavimo kompanija. Čia tik tai šito game'o finansavimo kompanija startuos. Ne, žinai, čia yra toks, čia kaip kelnes apsimaut per galvą. Okay. Esmė tokia, kad jie turi prototipą, jau dėžę, jau viskas žaidimo taisyklės aprašytos, čia viskas yra. Ir jie paleidžia 14 dienų finansavimo kompaniją, čia būtent dar Lenko kompanija kūrė tą. Ir net pas juos dabar nuvykęs tu gali išbandyti tą žaidimą. Taip. Ir finansavimo metu jie, pavyzdžiui, žiūri, kiek, pavyzdžiui, remėjų, neremėjų tų pirkėjų bus. Ir sakė, 730 yra, man atrodo, ta riba, pavyzdžiui, Lietuvoje tiek žmonių užsisakytų, tai padarytų lietuvišką versiją. Ir, okay. Ir sako, čia jokių tenais nebus, kad riboto leidimo, kiek bus užsakovų, tiek ir padarysim. Okay. Tai aš šiaip laukiu tos kompanijos ir norėčiau tikrai nusipirkti, visai įdomiai atrodo tos miniatiūrom, tie paskui papildymai vėliau, ten dabar kol kas yra Necropolis, Dungeons, man atrodo, žmonių ir dar kažkokia ten pilis, keturis pilis. Bet klausyk, šitas gimas ar turi žmonių, kurie žaidžia šitą seną? Tai net dalyką, buvo ne? Turnyr valdovų rūmose čia nesenai. God.
Tai aš jau visko Lietuvoje net judėjimas didelis, ta prasme. Nu taip, taip. Nu čia vienas geriausių ever žaidimų sukurtų ir dabar įsijungi ir nu kaifuoji ten žaisdamas. Aš esu kažkada seniai žaidęs. Scenarijus, bet... šitie tos gralius, kur gali ras visą kitą, tai faina, žiauriai, tik aš nežinau, kaip viską perkels į tą žaidimą. Yeah. Aš kad taisyklės pasižiūrėti, persiskaityti ten visą dvi knygutės, man atrodo, vieną knygutę taisyklė, antrą knygutę scenarijų įvairiausių misijų. Taip. Ir ten paskui vos negalima ten žaisti kopų. Ten bus, sako, vienos misijos net 2-2, kad bus galima žaisti. Okay. Nu visai fun iš tikrųjų skamba, nesakyk. Ir nuo 1-4 žaidėjo, o kaino kol kas dar nėra iki tiksliai žinoma, bet spėjama, kad liktai 70 gali kainuoti eurų. Bet, sako, dar kol kas neaišku, lapkričio mėnesį kažkada startuos tą kampaniją. Ir aš šiaip laukiu, iš tikrųjų, vienas iš tų dalykų, ką esu preorderi, nes newsletterį, ta žinai, kad visada pastovi siūstu. Tai vat vakar dar net tiesioginė transliacija pasižiūrėjo, kaip jie tenais pristatinėjo tą visą dėžutę iš montavo, parodė, taip po prototipą jau. Norim vis, kaip visada, padėkoti mūsų Contribee prenumeratoriams. Ačiū, kad mus palaikot, ačiū, kad duodat mums remiam. Some money, ne, šiaip. Ir šiaip esat vieni iš tų žmonių, kurie patys pirmieji visą laiką pamato mūsų kontentą ir kur Contribee galite žaidimo balsą? Visada patys pirmieji užsukite į Contribee, ne tik mūsų podcastus, apskritai visą žaidimo balso kūrybą galite pamatyti taip. Patys pirmieji, būtent Contribee, kartais įdinam dar papildomų dalykų. Aš norėjau sakyti, sneak peeksų kartais būna visokiausių, tokių dalykų, kurio šiaip žmonės kiti nepamato, kaip čia viskas vyksta. Ir visada didelį pagalbą, ir, nes ir reklamėlę galime kažką nusipirkti. Ir... Fotografijos iš team buildingo. Fotografijos iš team buildingo ir šiaip komandą palaikyti. Taip. Visada taip. Didelį motivaciją, kiekvienas prenumeratorius yra didelis pliusas ir ačiū visiems tiek nuo noob levelio iki your breathtaking levelio. Kuriuo net yra? Du, man atrodo. Wow, dar. Amazing. Tai jo, čia tik parodo, prasitėse. Taip. Visai gal ir nieko, jau alkanas nebus išimtis. Jau bus už ką duonos nusipirkti ir greikio. Kitų maikučių, kitų džemperių. Matai, vasarą aš keičiau maikutės vos ne kasdien, ten na, kiekvieną laidą dabar reikia džemperius. Nu, tai, žinai, džemperiai ne maikutės. O tau yra tas dalykas, kad tu, kai vat, varai trečiadieniais, mes filmuojam laidą trečiadieniais, tu pagalvoji, kad tau reikia užsidėti kažkokį kitą drabužį, negu buvo praeitą trečiadienį. Aš irgi, bet aš galvoju, koks skirtumas realiai. Ar žmonės tikrai pastebi tai? Ne? Turėjau tą nektį, žinai, džemperį, kur praeitą kartą su kapšonu visą kitą. Nu, aš šį kartą apsirengiau. Galvoju, nu, lemą, nu, antrą kartą neįsiu su to pačiu. Sakys, visą savaitę čia vaikštų su to pačiu. Taip, skalbiklė neegzistuoja. Bet, ne, nu, tai visien daug mažai įsitraukia ir toliau. Bet... Šiaip įdomu, atsakykite šitą klausimą. Ar realiai, jūs atkreipėte dėmesį į tokį dalyką ar ne? Kažkas dabar buvo komentaras. Nes aš dabar bandau galvoti apie kitus podcastus, kurie žiūriu. Nu, aš man atrodo, nežiūriu tokius lygus, kad žmonės yra apsirengę. Aš žiūrėdavau aš vieną, dėmesį, aš žiūrėdavau vieną podcastą, tipo, kur irgi apie gamingą, net ir iki šiol jis eina, ir ten vienas bičiukas visą laiką būna su tokia, nu, tokia žieminė kepurė. Ir jis visą laiką su ta pačia kepurė būna. Kiekvieną savaitę. Absoliučiai. Tai jis turi 6 gal tokias pat. What? Nu, tai aš irgi kai kurių rūbų būna nusipirki, žinai. Arba buvo komentaras, įsigytui reikia nusikirpti. Jo. Labai dailiai atrodot. Reikia. Labai dailiai. Ne, bet dailiai žinau, kad atrodo. Nesikirpau dar, nu, reikia. Aš nepasakyčiau, kad tu dar labai apaugęs. Visai tinka toks. Tai, žinai, čia vienas toks dalykų man asmeninių, gal man žiauriai laiko gaila dėl dviejų dalykų gyvenime. Skaityti knygas ir kirptis. Kokie du skirtingi dalykai. Ja, ir iš tikrųjų man knygą skaityti įdomu, bet labai visada gaila laiko, kurį praleidau skaitydamas. Ir apsikirpę, nu, taip tingiu aš sėdėtų akidėjai ramiai, kol tave tenais... Nesišneki su savo kirpėjai, Kalbuosi, bet tai ten, žinai... Toks... Tokios jo. Tik aplaukai ir atėjo. Žilu atsirado, žinai, jo. Šiaip, juokinga, kad pasakėjai apie tą laiką, nes dabar laidos pabaigai norim pasilinkti truputėlį gamerių mitų, tai apie juos šiek tiek pašnekėsim. Ja. Vienas šiaip irgi, man atrodo, iš mitų yra, kur kad... Gamingas, aš esu girdėjęs tikrai ne kartą ir skirtingų žmonių tą nuomonę, kad nežaidžia kompiuterinių žaidimų, nes jiem labai gaila laiko, kuris bus išnaudotas. Ir aš visą laiką sakau, nu tai... Releitinu beveik. A ne, aš tai sakau, ne, o tai koks skirtumas, ar tu žiūrėsi Netflixo filmą, nežinau, serialą, kuris irgi tau suvalgys belinkiek laiko, ar tu tą laiką praleisi su gamindamas? Dažniausiai, matai, filmas trunka 1.5 valandos, gamas dažniausiai trunka nuo 4.5 iki 12. Tikrai, serialas 20. Vienas trunka 10 valandų, jeigu nedaugiau. Kiti serialai turi 12 sezonų. Taip. Tai dabar, prasme, tada paskaičiuokit, kiek yra. Šiaip iš tikrųjų yra, ką mėgsti tą žiūrį, tą darai ir, nežinau, man tai laikos dėl knygos, pavyzdžiui. Sako, kaip ir faina, kaip ir, nu, man patinka, bet kaip ir kažkaip lietai tas einasi. Sunku tu skaityti truputėlį, biškitos. Nu, valandą paskaitai. Sunkiau su to skaitimu, ten tas raidės neaiškis, ne.
Geriau serialas. Žiūrėt, man asmeniškai rimtai, geriau filmas arba serialas. Taip. Nors, pavyzdžiui, Hobito jau geriau knyga, arba Metro, Metro nėra dar, bet irgi nemanau, kad aplenks knygos, nes nu, labai gera knyga. Tai apie tuos mitus. Pirmas mūsų yra mitas, gamingas yra brangus malonumas. Kaip pažiūrėsi? Jo, nu... Čia, žinai, žmonės atklausia, kiek išleidžiat žaidimams, pavyzdžiui. Mm-hmm. Ir, jo, šiai buvo toks klausimas. Jo, būtent čia pagalvojau apie tą, galvoju, išplėsiu šitą visą temą. Kiek kainuoja? Aš, pavyzdžiui, retai perku žaidimus, 2-3 mėnesius su žaidimą vieną. Bet jie, šiais metais aš gal 3 žaidimus atsipirkau. Nu, nes šie metai yra labai nederlingi. Bet žaidimams. Iš kitos pusės, jo, aš gaunu gal ir nemokamai iš tos pusės, bet ar aš jas pirkčiau klausimas. Bet, nu, o žiūrėk, jeigu eitų, nu, būna tikrai ypatingai metų gale tie mėnesiai, kur, nu, viens po kito mėnesį būna geri gėjimai, kurios norisi išbandyti. Spalis, lapkritis, gruodis. Spalis, lapkritis, gruodis, šiaip jo. Nu ir man tikrai būdavo, kur aš atsiminu išleidžiu, nu, vienas gėjimas šiais laikais dabar naujas, kiek 7 eurų, jo. Šiam 7 eurų. Nu, tai jeigu bent du žaidimai gerai išeina nauji, tai iš karto išleidi 120 eurų netgi. Prašom, už pagalbą. Už, ačiū. Ant žaidimų vien tik tai. Po to, aš nemanau, kad šiais laikais yra labai brangu turėti kažkokį gamingo aparatą. Nes konsolės jau šiais, nu, taip, gerai. Už 200 Series S pasiėmė ir gali gamint. Nu. Bet, aišku, telikas įsijungia. Nu jo, gali monitorį nusipirkti. Papildomi dalykai, kaštai ir taip toliau. Telefoną ir... užtenka. Baik. Nežinau, man atrodo, kad gamingas yra vienas gal šiek tiek einantis į brangų malonumą, kai tu lygini, nežinau, gamingas su, nežinau, žiūrėjimą filmo ar serialo, ar ėjimą į kiną. Bet vėlgi, ar tu kokį televizorių pirki? Jo, nu yra labai daug skirtingų rodiklių. Nu, AKZ galima pravaikščiai, bet ar brangus malonumas, taip, jis kainuoja brangiau negu knygų skaitimas? Taip. Ar jis brangiausias tikrai ne, nu tai pavyzdžiui užsiim kokiu golfu, nu, tai ten 10 kartų to bus brangesnis vien krepšys, negu ta visa konsolė, televizorius ir dar kompas sudėjus. Tai vat. Tai žodžiu, gamingas ir kokios kokybės nori, aišku. Vienas pigiausių malonumų yra gamingas. Taip. Šiaip Hebra, parašykit, kiek jūs ten išleidžiat gamingui, tai visai smalsu. No. Išvesim vidurkį. Jo, šiaip būtų visai bairis, sužinot. Vidutinis Lietuvos gameris išleidžia apie... Per mėnesį, pavyzdžiui. 3700. Manai, bet vėlgi negali sakyti per mėnesį tada, nes labiau per metus reiktų skaičiuoti. Tada tu sužinosi, kiek mažiau game nusipirki per metus. Jo. Bet vėlgi, žinai, jeigu tie metai, kaip, tarkim, išeina nauja konsolė, ar išeina, ar kompo nori atsinaujinti. Nes kompai brangiai. Na, bet vidurkį gali išvesti. Nu, vis tiek jau kažkokį gali išvesti. Tai kelkit pinigus. Gamingas reikalavo daug laiko. Jo. Yeah. Ja, prasme, va, žinok, žaisdamas sekmadienį Call of Duty, aš nepastebėjau, kaip dingo sekmadienis. Aš atsisėdau, viskas, 10 valandą vakaro. Aš tai vakaro Odisėjų įsijungiau ir žiūri pirma, laikas miegot ir tada vaikai ketvirtą pabudo. Šiais laikais yra žaidimų trumpų, kur tu gali pereiti per 2-3 valandas, bet pagrindas vis tiek, nu, gamingas jo reikalauja laiko. Ir be to tu dažniausiai investuoji ne vieną žaidimą. Jo. Jo, ten būna, pavyzdžiui, aš NBA būna, kad grįžtų vakarais įsijungiu, sužaidžiu tą vieną mačą ir tai, nu, 40 minučių tiesiog atsiplaidavimą pažiūrėti. Čia lygitas pats, kad įsijungt ten kokį galvok pasižiūrėti, žinai, jo, ir 40 minučių suvalgo, ar jie nedaugiau su reklamom. Čia reklamom bent nėra. Tai, no. Tai iš esmės, laiko prasme, aš sakyčiau, kad daug suvalgo ir žiūrint kokį žaidimą aš tikabinu. Jei, pažiūrėjau, Odisėjus dabar žymiai daugiau laiko valgo, o jeigu ten būna ta gaming depresija, kas reiškia, kad aš kažką perėjau ir nenoriu nieko žaisti, nes viskas yra lieva, taip. Tai dažniausiai labai mažai laiko reikalauja biškį pažaidį, numeti ir kokį serialą įjungi. Tai vat. Kažkur vienokio ar kitokio būdu visiems tą laiką sukiši kažkur. Būtent. Ar mėgot, ar valgyt, bendrau. Žaidimai yra tik tai vaikams arba tik vyrams. At, ne, bet, žinai, norėjau čia labiau, nu dėl vaikų čia ko gero, kiek tu pažįsti, ai norėjau sakyti, kiek tu vaikų gamerių, aš iš vis vaikų nepažįstu. Tai... Aš, tu prasme, žinau iš savo, iš šeimos pusės, giminių pusės, kurio yra, aš manau, kad gamingas, o netgi iš savo... O tu turi pažįstamų vaikų, kurie negeimina? Šiais laikais, nu nežinau. Nemanau. Ne, nu aš manau, kad, tai mersime, kad gamingas yra ir tiem, ir tiem. Bet tu kažkada statistiką kažkokią gerą labai traukė, kur statistiškai vidutinės gamerio amžius yra... 3 ar kiek? Jėzus amžius.
Nu, jo, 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 kaip, turusime, Tram 3, tai jo, kad gamingas yra vaikų tik tai dalykas, čia, aišku, tikrai mitas. Aš manau, kad gamingas yra, nu, bendrai visiems. Nu, bet yra ir tų žymiai vyresnių ten žmonių, aš žinau, 65-70 vas nėra gamina žmonės. Taip, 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 taip. Ir ten kompą naują jam padavanojo, o čia, va, ta žaisė, čia komandos naujausias ir šį Dragon Alliance ir panašiai. Jo. Ir tikrai gamina žmonės tos gamus ir dėl vaikų, ko gero, jo, tarp jaunų bahūrų, tai tas žiauri paplytė yra. Taip, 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 taip. O dėl panų, va, irgi gal verta paminėti. Mažesnis procentas, man. Bet mano žmona tikrai gamindavo iki manęs, paskui mažiau jau gal gamina, kai... Kai tu atsiradai. Kai aš atsiradau, laiką suvalgiau. Bet kartu irgi pažaidžiam, tavo vat, draugi irgi jo, daug žaidus ir žaidžia gal dar... Aš, nu, bendrai paėmus, manau... Bet tu atsiradai irgi gal rečiau dabar jau žaidžia. Na, įvairiai, žinok, kaip tik džiaugiasi PlayStation ar ten Xbox. Bet tai tikrai, nežinau, pavyzdžiui, žaidimo balso komandai yra poro panų ir jos mielai gamina ir dievina tą patį užsimimą ir pilna žaidėjo balso mūsų Facebook grupiai. Irgi tų panų daugybė ir taip. Viskas ten faina. Gameriai nemoka bendrauti su žmonėm. Nu čia, žinau, aš manau, kad didelė dalis gamerių yra introvertai tiesiog, kurie gal... Čia irgi introvertas savi laikai. Jo, taip. Naujiena, Edgaras introvertas. Ne, tai kad aš... Laidų vedėjas, aš... renginių vedėjas introvertas. Čia kiekvieną kartą išeina, čia, žinai, savo spyrisi užpakalį ir daryk. Nu, ta prasme, jo... Edgaro... Ne, tu esi... Namų Edgaras ir, žinai, yra tas lauko Edgaras, ne? Personažas nu, aš tikrai būnu, prasme, man atrodo, paprastesnis, kai ten nereikia šnigėti mikrofą ar nėra kamerų, ar nedarom kažkos laidos yra. Ir tas yra normalu, ar visi gameriai nemoka bendrauti, nu ne, taip negalima sakyti, kai kurie iš jų, kurie tipo nemoka. Nes dažniausiai tai yra vos nemoksliškai čia, oi, tas socialinis atsiskyrimas nuo visų kitų. Aš tai nemanau, kiek aš pažįstu, tai yra tų, kurie tikrai nu, awkward žmonės. Nu ir kuklinasi, nepaėjo bet yra tokių, kurie tiesiog normaliai bendraujantis. Taip. Ir, ne, nu, žinai, reikėtų gal išskirti ir tuos, kurie geimina, bet tiesiog vakarais prisėdų. Nu, tiesiog nu, tas patį kokį katlerį paimti. Aš tai manau tikrai, jeigu jis jungia kokį FIFA NBA kiekvieną vakarą, jis pasakys, kad introvertas. Jo. Nu, žinai, bet gal ir neįlysi kiek turi savo personažą. Jo, neįlysi kiekvieną žmogų, nesužinosi ten viską, bet jo. Bet čia, man atrodo, mitas tikrai busted. Visi geekai yra gameriai ir visi gameriai yra geekai. Šitas ne. Geras man. Ne, ne, ne. O tu nelaikai savęs geeku? Kažkiek jo, bet aš pažįstu tiesiog daug... Geekų, kurie nėra gameriai? Pažįstu, ta prasme, gamerius, kurie žaidžia ir žaidžia dažnai, bet jie nu, visiškai nesigaudo normaliai tuose, nei kompuose. Populiarioji ten komikon, kaip būna tie visi reikalai. Jo, nu, ta prasme, tikrai yra daug žmonių, kurie tiesiog jiems tai neįdomu, jie nori paprastai, va, kaip ir sakai, ateit po darbų, vaikai, nežinau, miega, įsijungt savo PlayStation'ą kažkurytais, įsidėt žaidimą ir sužaist. Nu, jam nereikia ten knystis ir galvoti, kokia ten ta vaizdo korta stovi, ar ten procesas ir taip toliau, ar kiek ten ramų. Aš irgi pilna turiu ten tų draugų, kurie šiaip ir gamina, ir daug gamina. Taip. Ir kokius Star Wars gyvenime nematė, Star Trek'o negirdėjo, Stargate'ų iš manęs tik girdėjo rekomendaciją. Tai irgi čia, man atrodo, visiškai basės, bet iš mano pusės mėgstu aš tos geekiškus dalykus. Pavyzdžiui, ten visi Star Wars'ų, ten pižamos, koinės, tokius dalykus aš žiūriu, mėgstu visada ir žmona man visada priperkavo tokių dalykų ir aš visada patenkintas. Čia dažnai klausimas. Kas yra geekas, kada tu jau pasiekė tą geekų lygį, bet čia žinai, čia gal kitam kartu paliksim. Tema kitai dienai. Žaidimai didina žmonių agresyvumą. Čia žiauriai 100 metų senumą. Aš tai pavyzdžiui, žinai, tie, kurie daug geimino ir pasakė, nu tai čia žaidimas povelniais. Mhm. Tie patys, kurie būtent reidžina, tai čia žaidimas būna. Aišku, aš irgi reidžinu, NBA žaisdamas, būna aš ten keikiuosi ir kaimynai tikriausiai girdi tą, bet... Bet, žinai, nu čia, bet tipo, išsilieji tam, tuo metu. Faktas, kad tu išsilieji, nu bet, žinai, palygink išsiliejimą, kaip tu išsiliejai geimo, kad ten, žinau, cesi tave nušovė, arba kai Lietuvos krepšinio rinktinė pralaimė ten kokias varžybas. Ir išmetė pro... Ir ten visą laiką, nu, tikrai žinau, kad tiek tu, tiek aš, mes pažįstam tų žmonių, kurie, žinai, sėdi ir ten taip rėkia ant to tėliko, kur ta prasme, ir su visais įmanomis keiksmažais. Ir kai tada aš palyginu tos žmonės, kurie žaisdami ten kokias nors šaudyklės ar bet kokį kitą geimą reidžina,
Bet tai nebūtinai reidžinimas, bet tas pats ir džiaugsmas, nu, tai ten kaip buvo tos varžybos ir išplėsė įgį pratesimą, tai ten aš irgi tyliai labai, bet šokinėjau po kambarį. Taip. Ir o dėl tų visų agresijos, ten visi, ten, man atrodo, jau seniausiai yra bastėt, kad mokyklose ten būtent Counter-Strike žaidėjai. Ai, jo, jo, ten padėjo. Nieko ten panašaus. Gali visada pritempti prie to, čia, oi, žaidė GTA ir dėl to sumažinti, kad ką pervažiavo. Pritempinėje mes medijoje, man atrodo, visai. Bet tai daug ką gali, nu, keturi aštėlį pasižiūrėti. Jo, tai irgi, jo, jo, jo. Patį padarytų, jo, jo. Tai. Visi gameriai priima žaidimus itin rimtai. Čia turiu meni, kad hardcore'iną gal labiau. Ai, kad labai, jis ne, tikrai ne. Nu, yra daug žmonių. Žaidėjai, aš kiek pažįstu, vovo žaidėjai, tai dauguma yra hardcore'iniai. Bet čia vėlgi labai priklauso nuo game, nu negalėtų ten paimti ir tiesiog bendrai paimt visų tų gamerių ir kaip jie priima gamus. Jo, yra tų, kurie atsisėda ir jiems, žinai, ten yra tiesiog pašaudyt ateit, ir yra tų, kurie jo, įsitraukia. Pala, tu vyčiai perėjęs. Ne. Ką bandymą? Ką bandymą paklausti? Norėjau pasakyti, kad, pavyzdžiui, žmonės, kurie, o tik tu čia tavo viso loro, nežinai, tavo istoriją, aš ne... Nu, aš, pavyzdžiui, į tą net nesigilinu kartais per daug. Man ne visada įdomu, ar ten turi būti tik šitam pasauliu Night Elfai. Jokių White Elfų negali būti. Ten, arba, pavyzdžiui, nes kitaip čia negali man taip žaisti. Čia toj visatoj to nėra. Nu, čia ne, come, nu, on, come down. Ir aš tikrai iš savo pusės aš nesigilinu ir ten Dark Souls, va čia taip turi būti. Oi, ne, čia, ne, vat, ne, ne. Ir čia būtent iš tos dalies ten pasakoja apie tą, kad ir čia turi testinumą toj daly ir panašiai. Nu ne, nu ta pasime, o dėl tų MMO RPG, tai jo, šiaip. Labai daug kas yra hardcore'inės ir girdėjau, kad ten atostogas iš karto pasimt, ten, arba kai StarCraft'as išėjo antras, irgi ten visi sėdėjo, arba dar kažkas. Jeigu atostogas pasiėmė, kada game'as šiandien čia reiškia su tuo hardcore'as esi, ne? Į tą pusę, ko gero, manau. Arba tiesiog labai laukiu. Man yra buvę, kad aš taip dariau. Tiesiog noriu ramiai sėdėti. Aš pasiėmėjau atostogas, ne šitam, bet dar. Aš neatsimenu, žinau. Ai, tik tu vaidinai, kad sergi dar. Kada? Vaikysti kažkada, sakė, paauglysti. Vaikysti, bet ten jau aš jau dirbau vienoje tam parduotuvėje. Aš, realis, aš specialiai pasiėmėjau atostogas, kad tik, nu, bet čia, žinai, reikėjo tuo metu. Ir buvo labai gerai. Jeigu žaidi žaidimus, tai turi žinoti viską apie kompiuterius, tačiau... Čia labai geras, man tai žiauriai erzina ir... Nu ne, tai čia kaip ir kalbėjom, yra žmonių, kurie vienodai. Ne, nu, bet čia tas pats, kur yra žmonių, kurie ateina ir jiems ten vienodai, kokie ten ramai, procesas ar vaizdo plokštė. Nu, pas tavi nebūna, čia Edgaras atėjo, telefonas atvarkyk. Ai, nu tas yra dalykas, bet prasme, nu ne kiekvienas, kuris ten įsigilinęs į tos gėjimus. Arba senas draugas labas, kaip sekasi, čia to virusinė pasibaigė man. Man anksčiau labai būdavo tas. Aš žinau, kad antivirusinės, nu ne, jau kurį laiką nesu išgirdęs tokio request. Windows'us perrašyt. Oi, va to tik būdavo jaunystėje ir visada tas būdavo, ten, kad jo, gaminė tai reiškia, to jau prie kompus sėdė, reiškia apie kompus, žinai. Nu kažkiek vis tiek, čia, žinai, turi kaip, to know-how. Tipo. Dirba į tik kompaniją, ko jis dirba. Ai, tas tai programuotojas. Ne. Nes mane visada sako, kad programuotojai. Esportas tai nėra tikras sportas, kaip tu toks mitas. Dar tikras dalykas. Šachmatai tikras sportas? Aš nežinau, nu, man atrodo, kad tai yra... O taip, bet pagal sporto apibūdinimą tai yra fizinė veikla, protinė veikla ir panašiai. No. Bet lygiai tas pas šachmatai, šaškės, domino ir... Taip, nu, tai sportas. Tai, ja, sportas. Nu, tai lygiai tą patį, tu gali ir daryti su kompiuteriniu žaidimu. Ja. Tai yra tavo skilai, tavo pasiruošimas, tavo treniruotės, tavo taktikos. Tavo didžiulis darbas šiaip. Tavo didžiulis darbas, jo. Tai aš manau, kad tai galima tikrai prilyginti normaliam sportui ir labai tikiuosi, kad greitų metų kažkada tikrai peršoks ir olimpinės ir pritrauks būtų tą patį olimpinės žmonės, jaunus, kurie tikrai pagaliau įsijungtų kažką, o ne šiaip, kad tik šuolininkės per kartį pasižiūrėtų. Kas irgi yra gerai. Nu šiaip, bet, gražu. Jo. Visi žaidimai kelia priklausomybę. Yra tokių. Yra tikrai žaidimo, kurie... Aš žinau, kas yra žaidimo priklausomybė, kai tu atsikeli ryte. Ir galvoji, kada čia pavalgius galėsi prisėsti? Man, žinok, būdu, aš atsikeliu, mano pirma mintis, aš daugiau nieko nenoriu daryti tą dieną, aš noriu tik tai ten sėsti. Ir jo, bet čia labai vėlgi nuo žmogaus priklauso, kai kurie... Čia gali būti tas pats ir su serialu. Jo, kaip jis tik įsijungė, pavyzdžiui, aš atsimenu Stranger Things, kai išėjo pirmą sezoną su vienu prisėdimu. Nu čia irgi lygiai tas pats, ta prasme, tu įsijungė ir kokį The Last of Us per vieną kartą perėjo. Nu, tai
Bet čia gal turint labiau, pavyzdžiui, kad CS dieną iš dienos, pavyzdžiui, kalį ten ar kokį ten... Tokį priklausomybę, taip pat. Am... Dar kažką. Nežinau, ar tai galima vadinti priklausomybę. Yra tų priklausomybė. Nu, pavyzdžiui, aš irgi dabar tą Odisėją, aš visada galvoju, kad čia atsiras va, vakare, vaikai sumiks, atsisėsiu, galėsiu pagaimint. Ir tu galvoji visada, nu čia lygiai tas pats, kaip, nu, galvoju, kada galėsiu parūkyti nueit gal. Nu, jo, nu, tada, bet žinai, tada ir žiūrėjimas teliko, ar klausimas muzikos, ar dar kažkas irgi nu, kaina yra priklausomybė. Kada galėsiu su ja susitikti, nu, jos priklausomybė. Nu, jo, jo, jo. Jo, jo. Ir galiausiai žaidimai tai yra tik laiko švaistimas. Man atrodo, mes čia tikrai įrodėm, kad, nu, ne kartą šitą laidą kažką. Hands down, žinai, ten tikrai laiko švaistimas, negeiminkit, užtenka. Jo, baigiam laiką. Ne, ne, ne. Ne, laik, ta prasme, jeigu tau tai kelia malonumą, jeigu tau tai faina, ir aš net nekalbėsiu apie tos dalykus, kad ten lavina, nežinau, tavo reakcija, dar kažkas gėjimai. Logika, istorijos žinias, kalbos žinias, jo, bedravimą. Gerai. Tarkim, tarkim, visi tie dalykai, jo, gerai, tiesiog, jeigu tai tau kelia malonumą, tai nėra laiko švaistimas, nes tu savo suteiki fainą dalyką. Laiko švaistimas yra geimo perėjimas, kuris tau nebuvo įdomas, bet tu nori įrašyti sąrašą, kad perėjai. Jo, va tada ir, jo. Man asmeniškai, gal perfrazučiau šitą frazę, achievementų rinkimas yra laiko švaistimas. Ne, aš nesutinku. Aš... Žinai, dėl ko nesutinku? Nes žmonės, man atrodo, kurie renka achievementus, jie jaučia, nes jie eina link kažkokio tikslo ir kai jie gauna tą achievementą, jie pasiekia savo tikslą ir tai yra malonumas. Nu, bet tai tu dirbi jau tą žaidimą. Ir gerai. Nu, bet... aš esu bandęs irgi žaidimuose tą pačiam Spider-Man'e, kai rinkau tas kuprinės ten jo. Mm. Nu jo, ten kaina repetitiv kartais būdavo, bet man, nežinau, man įdomu ir tu kiekvieną kartą rinkai, nes atrodo, tai yra faina. Nu, pavyzdžiui, gal iš tos pusės kaip grandinimas žaidimuose. Realiai irgi tai yra pasikartuojantis veiksmas ir tą patį kalikalį, pavyzdžiui, Lineage antrą. Kaldavau, dabar Odisėjo irgi iš esmės ten grandinimo daug. Yeah. Ir tu varai ir smagus. Gal iš esmės, nu jo. Tai vat, bet tai kiekvienas žemėlapį klaustuką pasižiūrėt, kiekvieną olą. Bet vėlgi, čia nuo žmogaus priklauso, kas ką veža, žinai, jeigu tave veža tokie dalykai, tai amazing, gerai, žaisk ir tau, tai nebus laiko švaistimas nekados. Bet tai tiesiog, kad įsirašytum sąrašą, kad jo, aš gavau platiną, nu va, iškentėjau, dabar galim prie kitą eit. Nu yra tu. Man atrodo, kad laiko švaistimas, žinai, nu tarkim, tu lauki kažkoj eiliai pas gydytoją ir tu tarkim eini ir apžiūrinėjai tiesiog sienas ir kaip jas yra nuspakliuotas. Arba laukia bet vėlgi, ne, vėlgi netinka, nes jeigu tu esi žmogus, kuris užsijama sienų špakliavimu, tau įdomu bus sužinot, kaip sienas arba yra nuspakliuotas. Arba kokią savį analizę pasidarai per tą laiką. Taip, nu tai čia taip, apie tą laiko švaistimą, tai čia daug, man atrodo, galim filosofuot, bet... Laiko švaistimas tada, kai susitarė ateit penktą, o draugas ateina šeštą. Tuoj būsiu, jo, duše dar. Jo, ar tenki marinį tada. Tada jo. Tai ką, išsipasakom, šiandien dviesiam filosofiškai pokalbį laidą su... Sigitu ir... Ko neatsivėdžiai šuns? Nes Edgaro šuniukas dabar šiuo metu yra mašinai ir tikėkimės, kad jo kakas nepadarys kakų. Ne, nepadarys, aš manau. Aš labai nenorėjau, aš bijau, kad... Tikiuos ne keleivio pusėje, bent jeigu jų padarys. Tai... A, nes tave namovės trikės, ne? Aš galinės įdienį, ką galiu persis. Okay. Ne, viskas turėtų būti gerai. Tai ačiū, Hebra, kad buvot kartu su mumis. Mes susimatysim su jumis jau kitą trečiadienį, išnekėsim daugiau apie gamingo reikalus. Jau daugiau mūsų bus, tik gal tikriausiai. Jo. Jeigu roko nebus, reikia kažką į draugus pasimti. Mes draugų neturim, noriu to priminti. Mm-hmm. Tai ačiū. Bėda. Ačiū. Komentaruose rašykit, ką pasimti draugus, šiaip gal rimtai pasiūlysiu kažką įdomaus. Aš tai pasiūlysiu pažiūrėti laidą Contribi, tada pažiūrėti laidą, paklausyti laidą per PowerHit Radio ketvirtadienį. Žinai, apie draugus arba apie svečius, aš kaip tik galvoju, šią laidą pakviesti Valdą Adamkų, bet va irgi susirgo dabar. Čia tas ženklas, kad reikėjo laidą baigti, kai jo, tėvelio bairiai prasideda iš skaito. Jo, medinukas. Tai jo, tai laida per Power ketvirtadieniais 19 valandą, tiek radio etrije, tiek YouTube ir Facebook ir žaidimo balse, irgi YouTube jo, kanale. Ir visada į Contribi, visada gausit pirmieji, šiandien tikriausiai Contribi nesikeikim, reiškia, nereiks montuot, tai kalsim iš karto į Contribi ir turėsit patys naujausi. Roko, ir rašykit komentarus, Hebra, kuo daugiau komentarų, tuo geriau ir... Mum daugiau feedbacko yra. Jo, ir daugiau kontento ir labiau su jumis bendravimas vyksta. Roko nebuvo, dėl to, kiek smaržinė buvo, jis pas mus kiekūnas didžiausias šiaip. Šiaip jo, žinokit, kai išjungiam kameras, tai siaubingai. Jis be... Kaip L kvadratu, L laipsniu. Jis be kiek smaržinė pradeda sakyti. Nes jis negali per renginius, per radiją... Jis po to pridraugęs. Maro realiai, pastoju. Ir tada... Vienas po kito. Pi. Trys kiek smaržinė vienas normalus žodis pasibūna. Ja, bet žiauriai smagu apie žmogų kalbėti, kuris negali apsiginti. Super. Ja. Ačiū, viskas, iki. Iki. Ate.